Labas vakaras, mėlųjų šeimyna. Pas mane yra beveik 7 valanda vakaro. Sveikinuosi iš Tailando, kurie pirmą kartą žiūri. Ir aš noriu prisėsti ir su jumis pakalbėti apie savo gyvenimą. Kurie žino mane, žino, kad aš skiriuosi su Simonu jau beveik 6 savaitės, kuomet jisai išvažiavo iš mūsų šeimos namų ir mes su vaiku gyvename čia. O jisai gyvena kitame bute. Tarp mūsų santykiai iš tikrųjų gal ir pagerėjo, mes nesipykstame, mes nesiginčijame, turime geresnius santykius. Iš tikrųjų šis pokalbis labai iš lempos, aš neturiu jokios tokios idėjos apie ką kalbėti, tai bus labai lengvai plaukiantis. Mes su sūnumi Simonu pasiliksime Tailande, mes gyvensime čia, nesikraustysime gyventi į kitą šalį. Mes gyvename čia gerus 5 metus, mūsų yra namas, man taip pat pasiūlė darbą po kelių metų, iš tikrųjų su vizom čia yra labai sunku ir su darbais, bet kadangi aš savanoriauju vienoje mokykloje, man pasiūlė po 2 metų, kada pabaigsiu savo bakalaurą, vaikai su neįgalumais, man pasiūlė vietą, kad aš 100% garantiją dirbsiu su jais. Aš noriu parduoti šį namą ir noriu pirkti mažesnį ir noriu pakeisti gyvenamąją vietą, neapsisprendžiau 100% dar, nes iš tikrųjų šis namas yra gana fainas, jisai gražus, man jisai yra jaukus, mielas, bet tuo pačiu metu yra labai daug prisiminimų ir man norėtųsi pradėti gyvenimą šviežiai kartu su sūnumi, kartu su Ryanu. Jam yra 7 metukai, bus 8 metukai už kelių mėnesių. Ir žinoma, ši situacija nėra lengva vaikui, nėra lengva man. Būna momentų, kad atrodo jau pagijau, užgijau ir vėl pradedi bliauti, verkti. Pavyzdžiui, man labai padėjo ėjimas į sporto salę. Aš pradėjau eiti į sporto salę jau gerus metus, bet ypač skyrybų metu, šiuo sunkiu momentu, aš sakau skyrybų metu nelegaliai, bet tas skyrybų procesas. Aš pastebėjau, kad man labai padėjo traukos dėsnis, tikėjimas traukos dėsniu, žinojimas, kad jisai veikia ir apie tai truputėlį vėliau pakalbėsiu. Ir taip pat sportavimas ir prisižiūrėjimas ir žinojimas, ko iš tikrųjų noriu iš gyvenimo. Aš savęs nepamiršau. Šiuo sunkiu momentu beveik kiekvieną dieną ėjau sportuoti. Neliečiau visiškai alkoholio, atsiprašau, labai tamsu parodau. Gal jums netrodo, kad yra tamsu, bet iš tikrųjų jau yra beveik 7 valanda vakaro. Palaukite, aš jūs pasidedu gražiai. Ir aš pastebėjau, kad negerdama alkoholio, gal tik tais 1 taurę, iš tikrųjų 1 kartą važiavau pas savo draugę ir jinai atidarė kelis šampanų butelius, pasiėmiau taksi, žinokite, nebuvo gerai. Iš karto automatiškai po 1 ar 2 taurių pradėjau verkti, labai galvą pradėjau skaudėti, visos tos emocijos sukilo ir aš supratau, kad alkoholis nėra man ir alkoholis jau nebeveikia su mano nervinė sistema. Iš tikrųjų jau aš jaučiu, kad man reikia jų atsisakyti. Ne tai, kad reikia atsisakyti, aš jau paprasčiausiai nebenoriu. Man labai gerai nueiti į restoraną, į barą, gal netgi galiu nueiti į barą ir visiškai negerti alkoholio, gerti gal sodos vandenį. Bet į barus nesilankau, aš einu iš tikrųjų gal į šeimininius restoranus, kur vaikas gali žaisti su draugais, o aš galiu gal padirbėti. Kas dar padėjo? Padėjo priežiūra, namų priežiūra, savęs priežiūra, meilė savo, meditacija. Dieve, tu mano brangus, aš nesumeluosiu, kaip man jinai padėjo. Iš tikrųjų, aš turiu draugus, 2 draugus, vyras ir moteris, kurie eina lygiai tokiu pačiu keliu. Iš tikrųjų, jau jie perėjo, jau viskas skyrybos jau buvo. Jau prieš metus laiko jie išsiskyrė. Ir aš paklausiau tos moteris ir vyro, klausiau, kaip jums pavyko pereiti per šį sunkų momentą ir gal krizės per daug neturėti savyje. Būdu pasakė žmonės, vienas yra anglas, o jinai yra iš Kyrgyzstano ir Kazakstano. Jinai ir jisai sako, kad meditacija, nes aš esu darius meditacijų, jūs tikriausiai žinote, labai daug, bet niekuomet aš prie jų jų nedariau kiekvieną dieną, gal kartą per savaitę, 2 kartus per savaitę, kas 2 dieną, gal padarau 4 dienas, po to vėl nustoju, bet šį kartą galvoju, gerai padarysiu. Ir aš klausiu to vyro, sakau, tai ką tu darai? Sako, kaip tu medituoji, jisai sako, aš sėdžiu ir klausausi
į savo kvėpavimą arba klausau savo kvėpavimo. Ir galvoju, nu blemba, taip lengvai paaiškinu, ne, gerai pabandysiu. Grįžau namo, užsistačiau laikrodį 5 minutėm. Dabar tik tai 10 minučių darau, bet darau kiekvieną dieną 3 savaitės. Aš nemoku jums pasakyti ir apsakyti, kaip aš gerai jaučiuosi. Iš tikrųjų, meditacija labai padėjo nusiraminti ir taip pat rasti tą pauzę tarp savo baimės, kas bus, kodėl tai bus, kas ateity bus, kodėl taip atsitiko, ką mes su vaiku darysim. Tas buvimas su savimi kiekvieną dieną 10 minučių ir nuo savęs nepabėgimas, bet įsiklausimas į kiekvieną baimę, į kiekvieną baimę, aš sakyčiau, man labai padeda kasdieninėme gyvenime. Aš pastebėjau, kad kiekvieną kartą gal kažkokia baimė ateina, aš išmokau iš tikrųjų, kaip paleisti tas baimės, kadangi aš su jom sėdžiu kiekvieną dieną. Palaukit, uždegu šviesą. Aš manau geriau dabar, nes buvo labai tamsu. Tai va, jeigu kalbant apie šiaip šį procesą, šį sunkų momentą, negėrimas alkoholio, rutina, prisižiūrėjimas, sportavimas, geras maistas, daug baltymų ir taip pat neklausimas kitų žmonių, kaip man reikia su tuo kovoti. Jeigu tu nori verkti ir išsikalbėti, tau reikia verkti ir išsikalbėti. Jeigu tu nori tam žmogui paskambinti arba parašyti, jeigu galimybės leidžia ir tu žinai, kad nebus jokių teismų ar nieko, tu vis tiek gali paskambinti ir parašyti. Nes man dauguma sakė, gal Renata, nebendrauk, nekalbėk, tau bus sunkiau, kodėl tu taip darai, kodėl tu daliniesi socialiniuose tinkluose, tave bandys gali skaudinti, kodėl taip, anaip. Ir aš suprantu, kad žmonės iš tikrųjų bijo dėl tavęs, jie galvoja, gal kažkas tau nutiks, bet jeigu tu jauti, kad tau tai padeda gydytis, kad tu gyji, tik į priekį, nes niekas nežinos tavo skausmo, kaip tu jį žinai. Kas susijęs su Ryanu, iš tikrųjų Ryanas yra labai stiprus, taip jį paveikė. Nemeluosiu, nes jisai labai myli savo tėtę, labai myli mane, mūsų šeimą aplamai myli ir žinoma, suprato, kad tėtės jau vakarais namuose nėra, kad jam knygos neskaito, bet Simonas vis tiek atvažiuoja kiekvieną dieną ir pasimatyti, nu ne kiekvieną, meluoju, gal 4 kartus per savaitę ir tikrai viskas susisėdėjo ir dabar mes visi bendraujame daug geriau negu anksčiau, negu, pavyzdžiui, kuomet mes kartu buvome kaip pora su Simonu, tikrai ta energija pradėjo jaustis, nes mes pradėjome daugiau pyktis, daugiau įtemptas gyvenimas, bumbėjimas ir nors ir kaip bandėme, ėjome ir pas psichologus, bet jau ant galo tikrai netgi patys, abudu aš sakyčiau, nelabai ir norėjome ant to dirbti, nes supratome, kad mūsų keliai eina į skirtingas puses. Ir aš esu iš tų žmonių, kad netikiu, kad tau reikia būtinai saugoti kažką, ko tu gal negali išsaugoti ir gal nėra tau jau. Ir tau nereikia to bijoti, nes dauguma sako, kad o kodėl tu nebandai? O jeigu tu bandai daug, abudu bandėte ir nesigauna, kodėl save prievartauti, dėl ko? Dėl vaikų, dėl vaiko tikrai ne. Jeigu tu žinai, kad tarp tavęs ir tavo antrosios pusės jau nebėra meilės, bet yra pagarba, jeigu galimybės leidžia, geriau tada išeiti į skirtingas puses. Ačiū, kad esate, aš tikrai einu į apačią, nes reikia vaikui daryti valgyti. Myliu, geros jums dienos. Iki.